Sveiki. Gegužės 10:52 leidžiu paukščius, šešta treniruotė, tai yra Kauno rajonas, tiesa linija jiem 43 km iki Valandinės, šiandien ketvirtanis, sekmanį varžybos iš Kalvarijos, dobroje utra, 10:53 минуты выпускаю голубей, тренировка шестая, 43 километра по прямой линии, Кауновский район, ветер 11+, северно-западный ветер, и пожелаем голубям добрый лед. Jo, šiandieną reikės pakovoti su vėjų paukščiam. Čiūstuojasi vietė. Štai jau kompaktiškam būryje. Iš karto teisinga kryptimi. Vėjas toks šoninis, šiaurės vakarų. Kągi, palinkėsim gero skrydžio. Ir žiūrėkite tęsinį, važiuosiu namo. Всем добра, добрый лед, еду домой, ждите продолжения.